Labą dieną, Delfi žiūrovai. Turiu tokią prastą atmintį, visai nieko nebeprisimenu. Tokį sakinį pastaruoju metu tikriausiai daug kam tenka išgirsti. Tai kasgi darosi su ta mūsų atmintimi ir ar iš tiesų taip nieko nebeprisimename? Iš šitos klausimus šiandien mūsų tinklalaidėje padės atsakyti gydytojas neurologas Jokūbas Fišas. Labą dieną, gydytojau. Labą dieną. Tai galvoju, gal šiek tiek įveskim žiūrovus apskritai į temą, pakalbėdami apie atmintį. Žinau, kad jis skirstoma į trumpalaikę ir ilgalaikę, gal visai tą vertingą žinoti. Kuo skiriasi ta atmintis, ką čia reikėtų mums žinoti? Matot, jeigu kalbėti apie atmintį, tai klasifikacijų yra labai daug. Visokių neurofiziologinių, klinikinių ir kitais požiūriais yra atmintis skirstoma. Ir tai nėra esminis dalykas. Ta klasifikacija, jinai daugiau yra svarbi mokslininkams. Tie, kurie tyrinėja procesus, kurie vyksta galvos smegenyse. Bet kaip jūs teisingai pastebėjot, tai buityje, taip trumpalaikė ir ilgalaikė, mes skirstom. Nes yra svarbu, ar tu užmiršti tai, kas buvo mokykloje, ką mokėsi, ar tu užmiršti, ką valgė per pusryčius, ar ką perskaitė iš ryto ar vakare. Bet iš esmės klasifikacija nėra esminis dalykas. O šiaip atmintis, tai kalbos nėra ir yra aplamai visos kognityvinės pažintinės funkcijos, tai yra pats svarbiausias dalykas, tas, kuris suformuoja žmogų. Mes esam tai, ką mes prisimenam, tai, ką mes suvokiam, tai, kaip mes bendraujam, tas viskas į pažintinių funkcijų tokią dermę susiveda. Ir asmenybė tai yra praktiškai va, tos kognityvinės funkcijos. Ir didžiausia bėda, aišku, didžiausia nelaimė, tai yra, kai prarandama yra atmintis. Nes gali būti fiziškai žmogus neįgalus, gali būti, bet jis turi gerą atmintį, turi geras emocijas, su atmintim susiję emocijos, emocinė būklė, nuotaika ir žvalumas ir visa kita. Ir gera atmintis ir žmogus gali puikiausiai funkcionuoti. Tuo tarpu, kada fizinė būklė yra gera, o atmintis išnyksta, prarandama demencijų įvairių atvejais, įvairiausių demencijų, kurių yra labai daug ir tai yra atskira kalba apie demencijų klasifikacijas, tai kalbos nėra jau tokio visiškai ta asmenybė yra nevertinga. Nevertinga. Pristačiau laidą, pristatydama, pasakiau, kad daug labai kas skundžiasi tais atminties sutrikimais ir galbūt ir jum iš aplinkinių teko girdėti, na, tiesiog ir pajokaujant maždaug, ai, tu man gali viską pasakot, vis tiek aš nieko neprisiminsiu. Ar jūs pastebėjot, kad žmonės ar artimieji kažkas skundžiasi atminties sutrikimu? Visi. Praktiškai mano neurologo praktikoje, tai mes visada paklausiam, o kaip atmintis pas pacientą, jeigu jis ateina, aišku, nesiskuzdamas ten nugaros skausmais ar ten kaklo skausmais, bet galvos svaigimu, galvos skausmais, įvairiais neurologiniais nusiskundimais, ne tik neurologiniais. Tai dažniausiai tokie žmonės kaip antra eilė arba trečia eilė pasiskundžia, kad silpnesnė atmintis. Dažniausiai. Labai retai, kaip jis sako, ne, atmintis pas mane gera, viską puikiausiai prisimenu. Kada žmogus sako, kad pas jį yra labai gera atmintis ir kad jis viską puikiai prisimena, jam netrukdo, tai yra tarp kitko klinikinis simptomas, kuris yra būdingas Alzheimerio lygai. Kada pacientas nelaimiai neigia savo defektą. Visi žino, vis bendradarbė, jeigu jis dar dirba, šeimos nariai, visi sako, nu, kad jau žodžiu labai negerai. Nieko neprisimena, nesiorientuoja. O toks žmogus neigia. Tuo tarpu kitų demencijų atvejais dažniausiai. Tai žmogus pastebi tą savo atminties nusilpimą. Tačiau jokių būdų pabrėžiu, kad atminties nusilpimas ar skundas atmintim reikštų demenciją. Jokių būdų. Yra taip vadinamas subjektyvus atminties praradimas, kada atrodo, kad neprisimenu. Mokos, nieko neprisimenu. O paskui per egzaminus arba gyvenime, tai išplaukia, tas žinios išplaukia ir atsistato. Galų gale yra kitos kategorijos. Nu, matot, atminties tema yra gana tokia sudėtinga neurofiziologinė. Kita kategorija lengvas kognityvinis sutrikimas. Kada po traumų, po kokių infekcijų, ar tame tarpe COVID-o, ar kokio gripo, susilpnėja atmintis ir atsistato. Tai irgi yra ne demencija. Tai yra toks atminties laikinas praradimas su gerybine eiga.
ir kai kada, va tokie va ir subjektyvus tasai atminties sutrikimas, kognityviniai tie visokie trumpalaikis sutrikimas, juos būtina koreguoti kai kuriais atvejais ir medikamentiniam arba farmakoterapiniam priemonėm, o labai dažnai gyvenimo būdų pakeitimu, režimu, mityba, emocinė aplinka ir tai yra labai svarbu. Uh-huh. Tas priežastis šiek tiek panagrinėti norėsiu ir plačiau. Užsiminėt apie COVID-ą ir kad tai irgi gali padaryti įtaką. Ir apskritai irgi prieš laidą, kiek kalbėjau su žmonėmis, klausiau, kaip ar jie nesiskundžia savo atmintimi. Visi sakė, kad skundžiasi. Ir daug kas paminėjo, kad bet sirgau COVID-u ir apskritai didelė visuomenės dalis sirgo COVID-u. Kiek galėjo įtakos padaryti COVID-o pandemiją, persirgimą šitą ligą, nes šiaip visai jau nemažai laiko Taip, kažkokie tai poveikį padarė, tokių studijų yra, jos nėra labai įtikinamos, bet yra. Matot, kada, vat, pavyzdžiui, susirgęs COVID-u žmogus praranda uoslę. Praranda uoslę, tuo tarpu, kai nėra slogos, nėra kosulio, nėra katarinių reiškinių nosiarikliai, o uoslė prarandama kaip per paprastą slogą. Tai kas pakenkta? Ne nosies gleivinė pakenkta, o pakenkti yra centrai. Ką tai reiškia, kad pakenkti centrai, tai ir kiti galvos smegenų centrai gali būti pakenkti. Tas vadinama bulbus olfaktorius, oslės gumburas, žievės sritis. Tai pakenktas, aišku, ir hipokampas, amonoragas, ir kitos smegenų sritis COVID-o metu, kas sąlygoja atminties pasilpnėjimą. Bet dažniausiai čia yra lengvas kognityvinis sutrikimas, kuris praeina. Labai retai, kad COVID-as Na, tikrai retai, nežinau, tokių studijų neskaičiau ir pats nesutikau, kad COVID-as būtų demencijos pradžia. Persirgo COVID-u ir susirgo demencija. Ne, vystėsi demencija, COVID-as galbūt buvo postumis. Galbūt yra pirmas toksai žingsnis, tai demencija atsirasti, kuri jau buvo užprogramuota ir būtų atsiradusi. Mhm. Tai... Tarkim, na, nagrinėjant toliau tas priežastis, čia sakot COVID-as, bet jis ne visai gali būti ta tikroji priežastis, tai kas darosi su ta jaunų žmonių atmintimi? Ar čia tas informacinis srautas yra toks didžiulis, kad jis taip užkrauna smegenis ir mes nieko daugiau neprisimename? Ar galim čia kaltinti šitą dalyką? Taip, matot, kaip kalbam dabar apie šauktinius, tai yra aktualu. Ir matom, kad fizinė jaunimo būklė yra bloga. Bloga, šauktinių bloga. Taip ir visos jaunosios populiacijos fizinė būklė yra prasta, nors sporto klubai pilni, tai pirmiausia, aišku, yra fizinio aktyvumo stoka. Antras faktorius, taip aš galvoju, antras faktorius yra stresas, stresinė aplinka, kova už būvį, kova už uždarbį, už poziciją, už karjerą, stresas. Trečias faktorius, aišku, didelė informacijos gausa, kuri yra nereikalinga, toks informacinis triukšmas, kada mes neatsirenkam tai, ko reikia gyvenime, kas yra svarbu, o skaitom, naršom, skrolinam visiškai bereikalo. Ir galų galė taip po truputėlį išsekina tas struktūras, tos neuromediatorius, visi tie faktoriai. Ir atmintis pasilpnėja. Be to, aišku, žalingi įpročiai, alkoholis irgi turi įtakos, irgi turi nesaikingas. O šiaip dabar yra Lancetą, šiais metais būtent. Lancetė yra paskelbtas straipsnis, kuriame išdėstyti silpnos atminties priežastis. Jeigu jums leisit, aš galėčiau jos pacituoti. Turiu susirašęs, kad nesupainiočiau, nes atmintis netokia. Pacilys be batų, kaip sakoma. Jo, 13 tų priežasčių, tai paskui praleisiu, tai sakysiu tą katą čia. Tai bloga atmintis pirmiausia priklauso nuo blogo išsilavinimo. Nuo prasto išsilavinimo ypatingai pradinėse klasėse. Pasirodo, tas žinių bazė, tas pagrindas labai priklauso nuo išsilavinimo. Nuo pradinių klasių išsilavinimo.
Antras faktorius yra, čia Lancet, čia ne mano jau, yra Lanceto ir tarp kitko tai buvo, nu ne tai, kad staigmena, bet tai buvo tokia naujovė, kuri pasaulinė, nes noriu pasakyti, kad Lancetas tai yra, nu galima sakyti, autoritetingiausias žurnalas medicininis, mokslinis. Antras faktorius tai yra bloga klausa. Jeigu yra prasta klausa, tai atrodo, kad žmogus serga demencija ir po truputėlį, ne tai, kad demencija, kad prastėja atmintis. Trečias faktorius yra padidėjęs arterinis kraujospūdis, nekoreguojamas. Todėl arterinio kraujospūdžio korekcija yra labai svarbus dalykas. Ir įvairiose šalyse ir įvairios normos. Na, mes prisilaikom, Amerikoje tai yra 120-80, kitose šalyse 130, sistolinis viršutinis. Mes taip dažniau žiūrim, kad 140 europinė norma, bet jau virš to yra arterinė hipertenzija. Ir arterinės hipertenzijos negydimas sukelia tokį kraujagyslinį faktorių, kuris skatina atminties nusilpimą. Tai yra taip, galim kalbėti apie tokį vaskulinį kraujagyslinį faktorių. Kitas yra nutukimas. Nutukimas yra garantuotai daug tyrimų parodė, kad kūno masės indeksas didelis pagal Kettle. Kūno masės indekso padidėjimas yra tiesiogiai koreliuoja su demencija. Kuo didesnis kūno masės indeksas, tuo atmintis yra silpnesnė. Nebūtinai demencija, galbūt predemencija, lengvas kognityvinis sutrikimas, bet yra. Antro tipo cukrinis diabetas, tai diabetas ir prediabetai, ir visos insulino rezistencijos formos, tai irgi turi būti susekamos, pamatytos, ir kompensuojamos. Labai svarbus dalykas. Fizinio aktyvumo, kaip jau minėjau, stoka, va čia ir jaunimo tarpe, fizinio aktyvumo stoka, dėl to, kad neuromediatorių tas visas, tiesa, kortizolis padidėja, noradrenalinas skiriasi ir visa kita, galų galia tai galbūt netoksidacinis stresą tam tikrą skatina, bet atmintis tas kraujotakos padidėjimas, tų acetilcholino cirkuliacijos stimuliavimas pagerina atmintį. Ir ne tik pagerėja nuotaika išėjus iš sporto klubo ar po treniruotės, ar po kardio treniruotės miške ar parke, bet ir atmintis pagerėja. Ir tą labai lengva pastebėti kiekvienam iš mūsų klausytojų. Socialinė izoliacija. Socialinė izoliacija irgi skatina prastą atmintį. Todėl bendravimas, draugai, šeimos nariai, kompanijos, išvykimai, ekskursijos, kažkokie būreliai yra labai svarbus. Nes jie ir skatina depresiją, o kad kalbant apie depresiją, tai yra 3D depresija, demencija ir delyras. Tokias 3 didelės D, kurias kitą kartą sunku atskirti, ar tai žmogus serga depresija, ar pas jį jau demencija. Ar demencija, o gal pas jį yra depresija. Čia koreliuoja tie dalykai. Nu, ir retesnė būklė delyras, toks sujaudinimas, kuris tarp kitko būna kai kurių demencijų, ypač Alzheimerio lygos atveju arba ten demencijos su levi kūneliais atvejais. Galvos smegenų traumos. Tai galvos smegenų traumos, aišku, suardydamos struktūras galvos smegenų, tai irgi labai prastina atmintį. Ir toks senas terminas, ko gero, iš Romos dar kilęs, iš gladiatorių laikų demencija pugilistika. Tai trauminė demencija, kad tie, kas turėjo daug galvos smegenų traumų, fiziškai yra pajėgus, o atmintis jų yra silpna. Ir tą mes ir praktikai matom. Nu, alkoholio per didelis naudojimas, mažas naudojimas, aš bijau susilaukti labai daug priekaištų, bet mažas naudojimas yra netgi teigiamas. 14 gramų gryno alkoholio, tai yra viena šuvis, one shot, viena norma. Tai vyrai gali 2. Nu, pasiskaičiuoti, va, jeigu atmintis gera, tai pasiskaičiuokit, kiek vyne yra gryno alkoholio, kiek alui, kiek ten visam kitam. Šiaip mes tai manom, kad kuo kokybiškesnis alkoholis, tuo geriau. Ir kai kurios vyno rūšis atskiros turi labai daug resveratrolio ir kvercetino, tokio antioksidantų, kurie yra ir sveikatai, ir kraujotakai, ir atminčiai. Rūkimas kalbos nėra, nu, su rūkimu irgi yra kontroversiškų dalykų, nes tie rūkimas, na, tokių natūralių rūkalų, aukštos kokybės tabako gaminių, ten Havanos cigarų ypatingų, tai didina acetilcholino kiekį, gali net atminti šiek tiek stimuliuoti. Bet šitų surogatų rūkimas,
Tai yra, aišku, tik tai žalinga, dėl sukelia kraujagyslių spazmą ir atmintis blogėja dėl to, kad smegenų kraujotaka sutrinka. Regos, oro užterštumas, regos nusilpimas ir mažo tankio cholesterolio padidėjimas. Irgi svarbus, didelio tankio cholesterolis kaip tik yra labai gerai, nes iš jo gaminas ir lytiniai hormonai, galvos smegenys, tarp kitko, yra sudarytos iš riebalų daugumoj. Tai didelio tankio gerai, bet vat, jeigu trigliceridai padidėja, toks yra vienas iš lipidogramos elementų ir mažo tankio cholesterolis, tai aišku veikia atmintį silpninančiai. Tai tiek, kiek norėjau pasakyti apie bet, tą. Bet daug tų veiksnių išvardinat, bet daugumą tų veiksnių galima surasti viename paprastame žmoguje, na, tarkim, gyvenančiame mieste ir stresas, ir oro užterštumas, ir rūkimas, ir didelis alkoholio vartojimas. Tai čia nėra tie veiksniai tokie, na, kažkokie turiuomeniai išskirtiniai, retai sutinkami. Tai vadinasi, daug žmonių išgyvena tą patį ir tai gali padaryti tikrai didelį įtaką. Jeigu žmogus turi genome geną, tam tikrą geną, dviejų genų, APOE ir APOD, santykį blogą ir yra šitie faktoriai, tai garantuotai, kad, nu, kad susirgs Alzheimerio lyga. Arba kita demencija, levi kūnelių demencija, frontotemporalinė arba kokia kita. Yra tų demencijų daug rūšių. Gal net ir vaskulinė arba mišrė, nes yra tokias rūšis. Jeigu šitus faktorius eliminuoti ir net turint tuos genus, eliminuotos faktorius, tai gali nesusirgti demencija, gali atmintis būti visiškai normali. Tai yra vadinama epigenetika. Tu neįjungi savo blogų genų savo gyvenimo būdų, nes tie genai įsijungia liktai paspaustų mygtuką. Jeigu tu nespaudi to mygtuko, arba vaizdingiau pasakius, jeigu tu spaudinėji tos mygtukus blogus, tai tie genai tada suaktyvėja. Jie išlenda ir atsiranda va demencija. Ne tik demencija ir kitos lygos, bet kalbam dabar šiandien apie atmintį. Taip, tai šiek tiek perinam į demenciją, bet jūs sakėt, kad tikrai ne visa prasta atmintis yra demencija. Taip. Tai tarkim, atėna žmogus jaunos skundžiasi atminties sutrikimais. Kaip sužinoti, ar tai jau yra pirmieji demencijos požymiai, ar visgi tai yra tiesiog tokie sutrikimai, vat, galbūt dėl streso didžiulio, ar kažko panašaus gyvenime, kaip atskirti, kam čia jau reikėtų nerimauti dėl to savo atminties? Na, klausimas sudėtingas. Kiekvieną kartą reikia jį spręsti, priėmimo metu reikia spręsti. Kalbos nėra, kad demencijos neurodegeneracinės, Alzheimerio lyga ir to visa grupė, tai nėra būdinga vyresniems žmonėms. 60-65 ir kuo žmogus vyresnis, tuo didesnė tikimybė. 90 metų žmogui tai yra jo 25-30%, kad turės Alzheimerio lygą. Suprantat, ilgamžystė tai yra toksai dalykas su dviem galais. Va, o jaunam žmogui kalbos nėra apžiūra, eliminavimas vidaus lygų analizų, nes atminčiai labai svarbus yra ir B vitamino kiekis kraujuje, gliukozės kiekis kraujuje, magnio kiekis kraujuje, cinko, lėtinių uždegimų buvimas ir mikrobioto, žarnyno būklė. Dėl to, kad žarnynas ir galvos smegenys yra susiję tiesioginiai. Sakoma, kad žarnynas yra antros smegenys, nes per nervus vagus, per klajoklį nervą, 10 nervų porą yra tiesioginis ryšys. Ir jeigu yra blogas mikrobiotas, tie mūsų gyventojai, kurie yra tie, tai jie kalbos nėra neskiria tam tikrų neuromediatorių ir atsiranda demencija. Net pavyzdžiui, kai kurių neuromediatorių 90% net yra gamyba žarnyne. O neuromediatoriai tai yra tarpininkai, kurie iš vienos galvos smegenų dalies į kitą perduoda impulsus. Tokia perneša nervinius impulsus. Tai ir emocijas tas lemia, ir energingumą tas lemia, ir atmintį tas lemia. Tai jeigu mikrobiotas blogas, o labai dažnai pas jaunimo blogas mikrobiotas, ir čia tarp kitko Lanceto šituose faktoriuose nepaminėta prasta mytyba, o mes akivaizdžiai žinom, kad mes esam tie, ką mes valgom.
Ir jeigu pilnavertiškas maistas, nu, su tam tikro mados, reiškia, tokiais niuansais, ko galima, ko negalima, bet pilnavertiškas maistas, pilnavertė dieta, tai jinai gali stabdyti ir atminties nusilpimą. O vien pusis maistas gali labai labai braukti per atmintį. Na, bet kaip suprantu, kadangi demencijos, Alzheimerio liga, sakot, yra vyresnių žmonių problema, tai tarkim, jeigu žmogus jauno arba vidutinio amžiaus ir tokie vat, kamuoja tam tikri atminties sutrikimai, na, sunku prisiminti, ką draugas pasakojo, ar ten sunku prisiminti žmogaus vardą pavardę, tai nereikėtų bijoti, kad čia jau yra kažkokie pirmieji demencijos požymiai arba kad senatvėje grėsia susirgti demencija. Ne, bijoti nereikia, bet čia matot visuomet tą tokią objektyvę anamnezę. Ką kiti galvoja? Vat ateik su mama, ateik su žmona, ateik su broliu. Ką tu galvoji? Ir visuomet tai prirenkam objektyvę anamnezę. Ar tikrai čia va taip skundžiasi, nieko neatsimenu, filmą žiūrėjau, neatsimenu. O eik tu, sako, viską jis puikiausiai žino. Ką tu, sako? Už mane geriau. Mama sako, tai kad čia ne, čia yra labai subjektyvo, bet aišku, kai kuriais atvejais, reikia daryti vizualizacinius tyrimus ir tai būna neretai, nes yra įvairių ligų, galvos smegenų ligų. Tai magnetinis rezonansas, kompiuterinė tomografija, ultragarsinis kaklo kraujagyslių tyrimas, nes būna užlinkimai, būna kilpas, būna plokštelės. Įgimt. Čia turi domenį jauniems žmonėms jau tai ir būna? Ir jauniems, žinoma. Tai labai dažnai būna, kad ateina skundžiasi atmintimo, randam kokį neuroonkologinį. Nu, ne labai dažnai, bet tai būna. Todėl, jeigu kyla toks neramumas, tai geriau ateik, išsitirk, o mes pasiūlysim, ar tu eik pas psichologą, ar tu susiras kavalierių, ar panašiai ir panašiai. Suprantat? Tai šiek tiek apibendrinant, kaip suprantu, ta bloga atmintis, na, tokia, žinoma, čia toks subjektyvus terminas bloga atmintis, kaip kam atrodo, bet jeigu jau taip kalbant apie ligas jaunesniems žmonėms, tai gali slėpti ir depresiją, ir onkologinės ligas šiek tiek, ir kraujagyslių ligas, ar teisingai? Kraujagyslių ligas, stoka mikroelementų, nutricientų, trūkumą, makroelementų, diabetą, vidaus ligas. Gali skydliaukės patologija, gana neretai, ir už tai kompleksinis ištyrimas kai kada reikia. Kai kada tai būna tuščias, taip sakant, tik tai sukeliam šurmulį, o nieko nerandam. Bet visuomet geriau yra pasitart su specialistu, nu, išmanančiu tą dalyką, kur nenumos ranka. Ir mano tokia maksima yra, kad geriau vis dėlto pasidaryti tyrimus, paneigti, kad kas nors yra negero, negu kad taip, ai, nieko čia tokio, pailsėsi, išsimegosi, pasimk atostogų ir bus gerai, geriau išsitirti, o po to jau šitą pasakyti, negu kad pražiūrėti ką nors. Artėjant šiek tiek prie pabaigos, visą laiką prakalbėjom apie prastą atmintį, bet labai norėtųsi pakalbėti, kaip pagerinti tą atmintį. Ar jūs rekomenduotumėt, tarkim, tą socialinių tinklų tam tikrą dietą, ribojimą kažkokį, ar nežinau, kokie dar būtų tie jūsų patarimai, kaip pagerinti atmintį? Na, atmintis pagerėja, matot, jinai yra labai susijusi su emociniu intelektu. Tai, kas yra įdomu, tai, kas patraukia, tas pomėgis. Pažiūrėti, muzika, ar literatūra, ar dailė, ar kokie nors hobiai, tai jie labai lavina atmintį. Jie labai lavina atmintį. Ir ta žmogus, kuris turi gerą pomėgį ir domisi kuo nors, pavyzdžiui, nu, futbolu, tarkim, žino komandas, žino rezultatus, žino žaidėjus, ideali atmintis, kituose sferose gali būti visai prastai. O, ne, nu, normaliai. O savo pomėgių ribose puikiai susiorientuoja. Todėl tai labai yra susijęs su emocijom. Tai gerinti atmintį, aišku, reikia turėti visų pirma motyvą, kad ta atmintis būtų gera. Ir lavinimas yra be abejonės, taip ypač tų senatvinių procesų atveju, tai mes visuomet rekomenduojam, kad būtinai žiūrėk, mokykis ir visa kita. Ir netgi jauniems žmonėms, pavyzdžiui, jeigu pradėti mokytis kokią kalbą, ar pradėti mokytis groti kokiu instrumentu, arba įnikti kokius nors sudėtingesnius žaidimus, tame tarpe ir kompiuterinius. Tai yra tik atminties lavinimas. Kodėl? Todėl, kad treniruojame kaip ir raumenis.
Neuromediatoriai cirkuliuoja, neuromediatoriai galvos smegenyse didesnių, pavyzdžiui, acetilcholinas, pagrindinis neuromediatorius. Ir kai tu treniruoji, tam tikrose smegenų dalyse jo produkcija padidėja, sinapsėse daugiau jie išsiskiria, priima tas neuronas, kuris turi patekti, ir atmintis gerėja. Tai lavinimas yra toks. O beprasmiškas, aišku, kirksojimas tenai prie televizorius, ne Delfi, kitos. Tai, aišku, yra nieko gero. Ypač tokių, kur nereikalauja jokio intelektualinio, tad tokios, na, tušios, pramoginės, nu, literatūra skaitimas, kalbos nėra, kad tai yra ir rimtos literatūros. Nu, kariškas kiekvienam vis kitaip, bet lavinimas turi būti. Lavinimas turi būti. Labai įdomų dalyką paminėjot, kad, kaip suprantu, tai, kas neįdomu, tai tas tikriausiai ir nelabai įsirėžė tą atmintį. Ir galim Taip. Perskaityti neįdomią knygą ir sakysim, kokia Taip. Bloga atmintis, aš nieko neprisimenu. Neįdomu filmą ir užmiršė pavadinimą ir kas ten buvo ir po kurio laiko, sakytai, aš lyg tai mačiau tą filmą. Tuo tarpu filmas tas, kuris paliko įspūdį, ar tas spektaklis, ar tas koncertas, tai visą gyvenimą prisiminsi ir pasakosi anūkams. Ačiū labai Jums, gydytojau, tai tikriausiai ir palinkėsim žiūrovams susikoncentruoti į tai, kas įdomu, kas juos džiugina ir, aišku, nepamiršti visų kitų gerų gyvenimiškų dalykų, kurie irgi padeda atminčiai. O su Jumis buvau aš, Delfi sveikata žurnalistė Gabrielė Grinkaitė ir tinklalaidė Sveiki gyvi. Likite sveiki.